Nebe pirmi sporto administratorių kursai. Labai smagu ir svarbu tai, kad jau dirbantis administracinį darbą, dirbantis sporte žmonės susirenka pasimokyti. Tai, kad jie noriai dalyvauja šiam konkurse, rodo, kad tai labai svarbu jiem ir duoda didelę naudą. Sporto administratorių kursuose surenkame dalyvius iš visos Lietuvos. Dažniausiai tai yra sporto šakų federacijų, sporto skyrių iš savivaldybių atstovai, taip pat sporto klubų, sporto mokyklų, sporto centrų atstovai. Tai šiais mokymais mes prisidedame prie sporto organizacijų veiklos tobulinimo, prie jų naujų projektų įgyvendinimo, prie jų veiklos gerinimo. Tikimės, kad suteiktos žinios padės tobulėti ne tik pačiom sporto organizacijom, bet ir jų atstovaujamiem rajonam.